sveiki. Ir čia dėlis tas iš laivų, nu, live stream. Jis nebus jau, tai bus kokio pusdūdį. O tas bus critical ops problems. 89%. Jis tokia, ta, zika, kad ta, su laivų, ta, pats, kad, nu, sasas. Aš esu Europas. Jis gali visok sasas. Tagad ir 11. Nē, būs 12 no rīta. Tā. Man nedaudz lego. Tāpat spēlēšu. Rips. Lego. Outra vez.